Tai atsiranda daug laiko ir jūs būtinai susirandate ką veikti tuo metu vietoj to. Sveiki, sveikinu jūs atvykus į Lengvas būdas mesti rūkyti. Ši programa tikrai yra labai lengva ir paprasta ir jinai vyksta 21 dieną, jūs turėtumėte jau visiškai net neturėti jokio noro į tą pusę apie rūkymą. Pirmiausia, noriu priminti, kad rūkymas ir yra sukurtas, kad būtų priklausomybė. Philip Morris netgi yra sukūręs ir su visokiais ypatingais kvapais, skaniais kvapais. Anksčiau kažkaip tai rūkymas buvo bent jau nepatiko vien todėl, kad visiems aplinkiniam buvo neskanu ir nepatogu būti prie rūkančio žmogaus. Bet dabar netgi ir tai yra panaikinta ir jau kvapas yra skanus ir gražus, ir galima rūkyti kambaryje. Žodžiu, viskas yra pagaminta, kad priprasti prie rūkymo. Tai iš šitos vietos reikėtų iššokti ir pasižiūrėti, kad tai yra tik tai įprotis, senas įprotis. Ir būtent šitoj programai jūs atrasite būtent židinį, iš kur tas įprotis atsirado. Labai dažnai atsiranda įpročiai rūkymui, tai vienišumas, atskirumas, jausmas atskirumo. Tai čia pagrindiniai tokie dalykai, kad susidraugauti, kad būtų bendri ir rūkančių žmonių, kad jaustis kažkuom tai panašiu su kitais draugais, su bendraamžiais ir bendravimo dalykas. Kiti dar įsitikina, kad tai atpalaiduoja. Kas atpalaiduoja, tai tik tai kvėpavimas. Pats nikotinas net palaiduoja, jisai kaip tik sugreitina širdies dūžius, jisai kaip tik sugreitėja viskas ir atpalaidavimo nevyksta, bet kadangi tai yra įprotis tokio ritualo ir gilesnio įkvėpimo ir iškvėpimo, tada atrodo, kad atpalaiduoja. Nors atskirkite, kur yra tikroji tiesa ir kur yra tik tai iliuzija. Toliau šitas rūkimas yra tik tai įprotis, kurį sukūrėte jūs. Ir tai yra jūs tik tai vienas, vienintelis žmogus, kuris galite atkurti. Ir netgi yra darytas toksai bandymas, kai, pavyzdžiui, su rūkymu atsisėda žmonės lėktuvų skristi. Ir žino, kad 3 valandas tikrai negalės rūkyti. Nu, tikrai negalės rūkyti. Ir taip pat, lygiai taip pat atsisėda žmonės, kurie žino, kad 13 valandų negalės rūkyti lėktuvę. Ir pasižiūrėkite, kaip veikia nikotinas. Tai, ar tai nikotinas, ar tai yra iš tikrųjų įsitikinimas. Tas 3 valandas žmonės atsisėda į lėktuvą ir žino, už 3 valandų dabar rūkyti. Jie laukia. Gal 1-2 valandą biškį ramiau, bet jau 3 valandą jau labai laukia, kada kaip greičiau parūkyti, nes žino, kad bus galimybė tam. Ane? Dabar pasižiūri, kaip čia buvo bandymas. Pasižiūrėjus į tuos žmonės, kurie 13 valandų turi laukti, kur yra ilgas skrydis, tai jie tuos 10-12 valandų net pamiršo apie rūkymą. Jokios priklausomybės nebeliko. Tiesiog dingo, nes tiesiog net nėra galimybės rūkyti. Ir taip yra suvokima, kad aplamai, ar tai yra priklausomybė, ar tai, ką tas nikotinas iš tikrųjų daro ir kur yra iš tikrųjų tikroji iliuzija. Tai čia yra tokie klausimai, jums pamastyti. Bet kitu atveju dabar yra sukurta šita programa. Lengvas būdas mesti rūkyti. Instrukcijos. Aš išdėstu jums instrukcijas, labai labai rekomenduoju laikytis instrukcijų. Jeigu norite, kad programa tikrai veiktų, laikykitės instrukcijų. Dar noriu pridėti vieną dalyką, kad įprotis gali pasikeisti momentaliai. Momentu. Kaip momentu tai susikuria, taip momentu tai atsikuria. Šiaip įprotis gali keistis gan ilgu metu, kad įprasti ir kitaip elgtis. Bet jeigu pasamoniniu būdu tai darant, tai užtenka 18-21 dienos, kad būtent tas įprotis jau įaugtų. Ir taptų ne tai, ką jūs darote, o tai, kas jūs esate. Ir šitoj vietoj dabar jūs einate link to, tiesiog pakeisti savo stilių gyvenimo, tiesiog pakeisti savo būtį, tai, kas esate. Ir tai, kas esate, po šitos programos jūs vadinsite save neberūkančiu. Sveiku žmogu. Arba panašiai, kaip jums yra patogiau. Bet tikrai jau daugiau su rūkymu neturėsite nieko bendra. Šitoj programai yra 3 hipnozės sudėtos. Pirmoji hipnozė yra labai svarbi, jinai yra ilgesnė hipnozė, užima
apie 40 minučių ir ją reikia klausyti kiekvieną dieną. Ryte įsijungti, atsikelti anksčiau, galite įsijungti lovai ir klausyti būtent šitą hipnozę. Jis yra ilgesnė todėl, kad jums reikia surasti būtent šaknį ir tą židinį, kur prasidėjo pats rūkimas, iš kur jisai atsirado. Ir išrauti tiksliai tą šaknį, kur jūs jautėtės vienišas, kur jums buvo blogai ir norėjasi su kažkom tai susitiks, pabūti ir kažkaip tai prieiti prie, pabendrauti su kažkom. Ir tam reikėjo ištraukti cigaretę kaip pagalbą. Ir dar daug visokių įvykių galėjo atsitikti, bet juos reikia išvalyti, juos reikia ištraukti. Kai jau išvalote visą tai, lieka tuščia vieta. Tuščia vieta užpildote teigiamais įpročiais, tokiais, kokiais jūs iš tikrųjų norite. Kai dingsta rūkimas, atsiranda labai daug laiko, nes rūkimas yra laiko vagis. Tai atsiranda daug laiko ir jūs būtinai susirandate, ką veikti tuo metu, vietoj to, kad rūkyti. Ar tai knygą skaityti, ar tai pasivaikščiojimas, ar tai sportas, ar tai piešimas, ar tai tvarkymas, ar tai indų plovimas, ar gaminimas. Tai gali būti bet kas. Bet jūs tikrai, tikrai turėsite daugiau laiko. Ir į tą tuščią vietą, kai ištrinsite rūkimą, įdėsite tai, kas jums yra iš tikrųjų sveika, malonu ir džiaugsminga. Tam yra pridėta antroji hipnozė, vadinasi transformacinė hipnozė, kurią geriausia yra klausyti vakare. Tai yra vakarinė hipnozė. Reiškia, turite pirmą hipnozę ilgąją, kurią klausot kiekvieną rytą, atsikeliate 40 minučių anksčiau, galite net neišlipti iš lovos, tiesiog įsidėti ausinukus, įsijungti hipnozę ir atrodys, kad lyg tai miegate toliau, bet iš tikrųjų jūsų pasąmonė absoliučiai veikia tik tai tam, kad jūs absoliučiai mestumėte ir daugiau nebenorėtumėt, net norų neturėtumėt jokiems rūkimams rūkalams. Vakarinė hipnozė transformacinė, tai būtent įdėti tai, ko jūs iš tikrųjų norite vietoj rūkimo. Ir dabar pastebėjote, kad yra dar trečia hipnozė, kuri yra 13 minučių. Ji yra proto susitarimo hipnozė. Ir jinai yra trumpa, ją galite klausyti kiek tik norite kartų, mažiausiai vieną kartą dienoje. Tai yra hipnozė tuo metu, kai norisi rūkyti, kai ateina noras. Kai kažkodėl tai dar norisi pakartoti tą įprotį, kažkodėl dar norisi dar kartą pabandyti tą iliuziją, tą senąją formulę, tą senąjį save dar kartą išbandyti. Ir tiesiog tuo metu įjungti šitą 13 minučių hipnozę, atsisėsti ir tiesiog išklausyti tas 13 minučių. Jūs pamatysite, kad ten yra susitarimas su protu. Jūs perimate visą valdymą proto ir jūs įsakote protui klausyti jūs lazerio tikslumu ir atlikti tai, ką jūs įsakote. O tai visiškai nieko nėra apie rūkimą. Rūkimas dingsta. Jūs įsakote tiesiog būti sveiku, būti laimingu, džiaugsmingu ir save prižiūrėti, save mylėti. Nes rūkimas tikrai nėra susijęs su meile. Taigi, tai yra tik tai 3 hipnozės 21 dieną. Jeigu jums pasirodys, kad jūs norite ilgiau klausyti hipnozių, tai jūs ir klausykite ilgiau. Visi žmonės yra skirtingi. Arba jums pasirodys, kad norite klausyti hipnozių trumpiau, nes jau viskas įvyko per pirmas 3 dienas ir cigarečių nebeliko. Aš labai rekomenduoju atlikti visą praktiką 21 dienos, kad ir kaip atrodo, kad jau viskas išsivalė ir daugiau nėra ką valyti. Patikėkite, su cigaretėm išeina ne tik cigaretės, ne tik šitas įprotis, išeina dar visokių įvairiausių įpročių. Ir labai rekomenduoju pabaigti visą kursą 21 dieną iki galo. Ir noriu dabar palinkėti jums tikrai lengvo metimo rūkyti. Pasidalinkite, parašykite, kaip jums sekėsi. Tai tikrai pamotyvuoja ir kitus žmonės. Mato, kad tai yra lengva mesti rūkyti ir tai yra tik tai senovinė pasenusi iliuzija. Taigi sėkmės ir iki sekančių.